balandžio 22 iki 28 dienos Lietuvoje viešėjo profesorius iš Taivano nacionalinio Čiai universiteto, profesorius Kuo Huang. Na ir pirmiausia, atvykęs į Lietuvą, į Šiaulius, patyrė tikrą žiemą ir tai buvo išties puiku. Po trumpo vizito į Šiaulių spaustuvę nuvykome prie Rėkyvos ežero, na ir čia buvo galima išties pajusti, kas tai yra permainingi Lietuvos orai. Kitą dieną profesorius vedė nuotolinę paskaitą Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos magistrantūros studijų studentams. Na, taip pat lankėmės pažinimo licėjuje, tikslu susipažinti su viena iš įdomių ugdymo įstaigų Lietuvoje. Yeah, and also there's always a competition between different class. Okay, whose area is more cleaner than that one, the teacher will just they are happy to help, they are happy to do some things, so no, they are everyone is for example, this class is responsible for this area. But this, okay. So each class has a special area. Yeah, that's right. So they will compare and then give some reward. Okay, you are doing the best this week. So, That's great. That's lovely fun. Na, balandžio 24 dieną išvykome į trumpą kelionę po Lietuvą, na ir pirmiausia aplankėme Mūšos Tyrelio pažintinį taką. Tyrelis išties unikali vieta, tai yra aukštapelkė ir durpynas Joniškio rajono savivaldybės teritorijoje, maždaug 15 km į pietus nuo Žagarės. Tai vienas iš nedaugelio Šiaurės Lietuvoje išlikusių didelių natūralių pelkių kompleksų, kuris apima kelių tipų pelkes, durpynus bei šlapius miškus. Iš tiesų buvo įspūdinga pasivaikščioti. And what was your impression? I think that they will be very beautiful during summer time. Na, taip pat pratęsėme kelionę toliau ir apsilankėme Žagarėje, trumpai apžiūrėjome šį miestelį bei išsamiau susipažinome su Žagarės regioninio parko lankytojų centru, na ir jame esančiomis ekspozicijomis. Išties taip pat buvo įdomu ir įspūdinga. Taip pat trumpai užsukome į Akmenę, tai taip pat įdomus miestelis. Na, apžiūrėjome Akmenės miesto pušyne įkurtą gamtos ir kultūros parką. Na, iš tiesų taip pat įdomi akmenų kolekcija. Na, iš tiesų Akmenė neabejotinai yra akmenų sostinė. Žinoma, čia nuolat rengiami įvairūs kultūriniai renginiai, tai yra tikrai puikia vieta poilsiui ir laisvalaikiui praleisti. Kolega iš Taivano iš tiesų buvo sužavėtas įspūdinga ir gražia aplinka, taip pat įdomiomis netradicinėmis iš akmenų padarytomis skulptūromis. Na ir žinoma, užsukome į Akmenės seniūnijoje Padvarėlių kaime esančią sakralią vietą, būtent Ramybės slėnį. Iš tiesų verta aplankyti.
Grįždami pro Papelę taip pat aplankėme Jurakalnio apžvalgos bokštą, tai taip pat verta dėmesio objektas. Na, o balandžio 25 dieną, ketvirtadienį, išvykome į Plungę, tikslu dalyvauti 30-ojoje nacionalinėje mokslinėje konferencijoje. I'm from Taiwan, so probably Taiwan in recent years become well known in the world. Okay, so we constantly doing our best against some competition from enemy or from the big nature. This month we had a big earthquake. So. Būtent konferencijoje pirmąjį plenarinį pranešimą padarė profesorius Kuo Hung Huang. And next presenter, main presenter, Kuo Hung Huang from National Chiayi University from Taiwan. Please, your time. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Kuo Hung Huang. I'm from Taiwan, Chiayi University. So I'm teaching the Department of E-Learning and Management. Today, I'd like to share with you the experience of our curriculum reform in Taiwan. This is my online. First, I'll talk about the computer curriculum orientation. Na ir balandžio 26-osios popietę vyko nedidelė ekskursija pasivaikščiojimas po Plungę. Is it some festival or something like that? Yeah. Well, I was Apžiūrėjome Plungės centrą, taip pat pasivaikščiojome po parką, apžiūrėjome Oginskio rūmus. Išties ši nedidelė trumpa ekskursija buvo produktyvi, na ir konferencijos dalyviai galėjo sužinoti žymiai daugiau ne tik apie Plungę, bet ir apie Žemaitiją. Na, o balandžio 27 dieną, tai yra antrąją konferencijos dieną, profesorius taip pat organizavo praktinį seminarą konferencijos dalyviams, kuris taip pat buvo įdomus ir išties naudingas. Taip, kolegos, tęsiam darbą ir profesorius iš Chiayi universiteto irgi tokį orientuotą į praktiką pristatymą. Na ir pabandykim, tai kolega taip pat mums patalkins šiek tiek trumpą summary periodiškai. Okay, professor, please start. It's your time now. Morning. Today the workshop is about the big project. One tablet, one student. So actually it's 5 events from the world. I want the opportunity to promote this mobile learning. Today it's workshop, so I will show you the background. Then I'll show you some video tips on how teachers use tablet teaching in classroom.
my 8th time to visit Britannia. Okay, so although it's quite far away, but it's a 13 hours flight. But I think it's rewarding. I really enjoy my stay here. So hopefully, probably next year or 2 years later, I will visit here. So I did visit. Like the Taiwan, the situation you are not familiar with. So same, I'm here to know everything, the education, the environment, the history. I really enjoy. Yeah, I wish I lived in here. Thank you. Thank you.